Labą dieną, Mindaugai, sveikinam su pergalė, rezultatas 17-8. Kaip nuotaikos po pergalės? Nuotaikos geros, žinoma, pergalė. Tikriausiai būtų blogesnės, jeigu būtume pralaimėję. Geros, nuotaikos geros. Supratau, sakykit, ar viskas, ką planavot šitom rungtynėm, jums pavyko įgyvendinti? Kaip čia pasakius, aš tai pirmą kėlinį dominavom, antrą kėlinį, atsileidom, aišku, buvo antras kėlinys, pirmas kėlinys buvo po vėjo, antras kėlinys prieš vėją, vėjas šiuose varžybose darė labai didelį įtaką. Iš tikrųjų, tai gal po vėjui žaidėm pakankamai gerai, antrą kėlinį biškį tas vėjas mums sumaiškė ir teko daugiau gintis. Bet daugmaž įgyvendinom viską, ką norėjom. Supratau. Sakykit, ar nustebino šiandien varžovų žaidimas? Nežinau, žinokit, tikriausiai, kad nenustebino, nes šitas varžybos daugelį metų yra vienas iš kiečiausių, tai nežinau, tiek jie ruošiasi, tiek mes ruošiamės ir nežinau, kad kažko mes nustebintumėm juos ir jie mumis nustebintų, tai tikriausiai nėra. Ačiū, Mindaugai, linkiu gerai atšvęsti šitą pergalę ir dar gerų rungtynių sužaisti. Dėkui. Ačiū.